Dabar Elvaras Fridrikssonas ir apgavo jį Džeigenso Monika. Kokio verkšti į baudos aikštelę. Elvaras Fridrikssonas po taiklaus metimo atsisuka į savo sarginių suolą, tarsi klausdamas, ar jūs matėte tai? Išdūrė tiesiog Paulių Petrilevičių. O Neptūnui mesti krepšį dabar nereikia. Neptūnui reikia sužaisti 24 sekundės be kamulio. O-ho! Matas Jogėla! Deda tašką šiame mače po tokio smūgio pieno žvaigždės iš sukeltų Neptūno bangų. Šeštasis. Plius 10 Neptūno pranašumas. Vieną sekundę reikia mest Gailius. Wow! Deividas Gailius. Neptūno komandos vedlys į priekį trečiajame rungtynių kėlinyje prieš tokius metimus. Net ir antruoju šansu nepasinaudoja. Devintą kamuolį atkovojo Martynas Pocevičius. Kokį perdavimą jam atlieka Ignas Sargiūnas. Įspūdingas Igno Sargiūno ir Martyno Pocevičiaus pasirodymas. 2 plus 1. Taip liko laisvas Lavinskas ties tritaškio liniją. O čia Mantas Jogėla baudžia Martyną Pocevičių stabdydamas greitą prie neiškių ataką.